Šiandien žiniuose daugiausiai balsų savivaldos rinkimuose surinko socialdemokratai ir konservatoriai. Konservatoriai ir patys nustebo dėl rinkimų rezultatų Vilniuje ir Klaipėdoje. Kaune ir vėl triuškinančiai laimėjo Matijošaičių klanas. Naujas senas meras jokių didelių permainų mieste nežada. Nei daugiau skaidrumo, nei daugiau demokratijos, tačiau darys tai, ką moka geriausiai tęs statybas. Skvernelis galvos, ką daryti jį nuvylusiose didžiuosiuose miestuose. O mažiau mandatų savivaldybėse šį kartą gavę karbauskininkai, antrame ture Vilniuje žada remti Artūrą Zuoką. Vyriausiųjų rinkimų komisija suskaičiavo preliminarius rinkimų rezultatus, iš kurių jau aišku, kad daugiausia balsų savivaldybių tarybų rinkimuose surinko socialdemokratai ir konservatoriai. Rinkimai vyko pakankamai sklandžiai. Aktyvumas šiemet buvo didesnis nei praėjusiais 2019 metų rinkimuose, tai beveik siekia 49%. Na, tikėkimės, kad artėjančiuose kituose visuose rinkimuose rinkėjai dar labiau suims save ir pajus tą pilietinę pareigą ir sieksim 50 ir virš procentų. Taigi buvo renkami 60 merų ir beveik 1500 savivaldybių tarybų narių. Rinkimuose dalyvavo beveik 14 tūkstančių kandidatų, iš jų kandidatavo į merus 433 kandidatai. Rinkimus stebėjo beveik 5 tūkstančiai virš stebėtojų. Šįryt suskaičiavus visų apylinkių balsus, Lietuvos socialdemokratų partija surinko 17,45% dalyvavusių rinkėjų balsų. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai 16,2% balsų. Visi savivaldybėse išsikėlę rinkimų komitetai bendrai gavo 13,84% balsų. Ketvirtoje vietoje valstiečių ir žaliųjų sąjunga su 9,2%, penktoje liberalų sąjūdis su 6,95% balsų, demokratų sąjunga vardan Lietuvos gavo 6,67% balsų. Lietuvos Lenkų rinkimų akcija krikščioniškų šeimų sąjunga 5,33%, Laisvė ir teisingumas 5,2% rinkėjų palaikymo. Laisvės partijai sekėsi prasčiau, jis sulaukė tik 3,5% balsų. Nemažai merų išrinkta jau pirmajame ture. Preliminarūs rezultatai: 26 merai išrinkti pirmame ture. Tai leisiu sau įvardinti, nes tikrai nemaža dalis jų surinko didžiulį procentą palaikančių rinkėjų balsų. Tai Akmenės rajone Vitalijus Mitrofanovas, Alytaus mieste Nerijus Cesiulis, Birštone Nijolė Dirginčienė, Druskininkuose Ričardas Malinauskas, Jonavos rajone Mindaugas Sinkevičius, Joniškio rajone Vitalijus Gailius, Kauno mieste Visvaldas Matijošaitis, Kauno rajone Valerijus Makūnas, Kazlų Rūdoje Mantas Varaška, Kretingos rajone Antanas Kalnius, Marijampolėje Povilas Isoda, Molėtų rajone Saulius Jauneika, Neringoje Darius Jasaitis, Pakruojo rajone Saulius Margis, Palangos mieste Šarūnas Vaitkus, Panevėžio mieste Rytis Mykolas Račkauskas, Plungės rajone Audrius Klišonis, Prienų rajone Alvydas Vaicekauskas, Rietave Antanas Černeckis, Rokiškio rajone Ramūnas Godeliauskas, Šalčininkų rajone Zdislav Palevič, Šiaulių mieste Artūras Visockas, Širvintų rajone Živilė Pinskuvienė, Švenčionių rajone Rimantas Klipčius, Tauragės rajone Dovydas Kaminskas ir Vilkaviškio rajone Algirdas Neiberka. 34 merus rinksime antrajame ture kovo 19-ąją. Antrame ture varžysis 5 Seimo nariai. Iš jų yra išrinkti 3 Seimo nariai vienmandatėse apygardose. Rinkimų kodeksas nustato, kad kandidatų sąrašas gali gauti mandatų savivaldybės taryboje, jeigu už jį balsavo ne mažiau kaip 4% rinkimuose dalyvavusių rinkėjų, o koalicija ne mažiau kaip 6% balsų. Kiek kokia partija konkrečiai gavo mandatų, VRK dar skaičiuoja ir galutinius rezultatus skelbs vėliau.
Nepaisant toliau varomų verslų Putino Rusijoje ir dar neregėto korupcijos skandalo, Visvaldas Matijošaitis Kaune jau pirmajame ture trečią kartą išrinktas miesto meru. Tikrame laive kapitonas yra pirmas žmogus po Dievo. Tai kviečiu plojimais pasveikinti Visvaldas Matijošaitis, Kauno miesto meras. Dar vieną dieną, tai urbanistikos vadovas. O šiaip tai, jeigu spaudos atstovas taip sako, tai reiškia, taip matomai yra, arba bent artimiausių metų bus. Tai su pergalė kolektyvas. Prieš ateidamas į čia pradėjome švęsti, nes mes tikėjom kauniečių tokio palaikymo ir iš tiesų ačiū visiems miestiečiam ir ačiū tiem, kas prisiregistravo mieste ir padėjo didesnę konkurenciją bandyti sudaryti, bet visiems ačiū. Ir tikrai ši komanda dirbs Kaunui, Kaunui ir tik tai Kaunui. O Kaunas visada Kaunas. Naujasis senasis Kauno meras kauniečiams nežada nei daugiau demokratijos, nei skaidrumo užtat, kaip matyti ir tikisi jo rinkėjai, žada tai, ką moka geriausiai dar daugiau statybų. Nu, miestas tai yra amžinos statybos ir gal keistai aš atrodau, bet aš stačiau fabrikus, už man ordinus tuo metu duodavo, o dabar barakas stačiau, net ne visose tuose šalyse. Bet miestas yra statyba, kurioje turi gerai derėti visų ten gyvenančių žmonių buitis. Tai turėtų statydamas gatves žiūrėti, kad būtų ir vaikam kaip pareiti, kad dviračių takai būtų. Tai šią infrastruktūrą mieste pakeitėm beprotiškai stipriai ir jeigu finansiškai pasakyti, tai kiekvienais metais mes tam skirdom virš 3-4 kartus, arčiau 4 kartus daugiau lėšų, bet ir darbų dar daugiau padarydom. Šiai dienai mes turim pasiruošę projektus statyti tiltus. O tiltai yra sujungę vieną krantą su kitu krantu, tai 4 tiltai šiai dienai pas mus stovi ant stalo, padėti projektai. Vienas, Juozapaitis, vienuose debatuose reikia šito tilto, aš niekada nestatysiu. Tai sakau, tau ir nereik statyti, o ką darysi dabar. Toj bus su eis 66. Keistis tikrai nežadu ir parieksiu ir padaužysiu stalą ir pasibarsiu ir pasiginčysiu, bet jaunimo, kuris mane supa, nuomonę visada girdžiu, galiu už 10 minučių atsiprašyti, bet mes dirbam kaip viena komanda, kaip vienas kumštis. Vat linkiu Ukrainoj būti visiems vienam kumštyje ir ne kažkur tai kitur, tai tas kumštis yra stipresnis, gali nukalti bet ką. Naujoji tvarka, kai merai nebegalės lengvai nusiplauti nuo atsakomybės dėl korupcijos jų valdomose savivaldybėse, o Kauno savivaldybė yra kaip tik viena iš tokių, Visvaldui Matijošaičiui didelio susižavėjimo nekelia ir jis dar tikisi čia ką nors pakeisti. Ketvirtą kadenciją būsiu savivaldybėje ir trečią kartą keičia įstatymus ir tvarką. Tai šiaip arba Seime jie be proto ir nesupranta, ką jie ten daro, nes jų naujoj tvarkoj aibė klaidų, žioplų klaidų ir ten atrodo moka rašyti, tai jau gali ir įstatymus mums rašyti. Bus daug ginčių, bet pabandysim įrodyti, kad ir taisysim, ką darysim. Didžiulio kauniečių palaikymo rinkimuose ir šį kartą sulaukęs Matijošaitis ir vėl nė žodžių neužsiminė apie tai, kada nustos savo verslų remti ukrainiečius žudantį Putino režimą. Tiesa, bandė kalbėti apie padorumą, tačiau panašu, kad padorumo stoka labiau bandė kaltinti ne save, o kitus. Padorumas visur turi išlikti padorumas ir žmogus gimsta, jam čia uždėta padorumas, jis su to padorumu ir turi vaikščioti visą likusį gyvenimą.
Tuo metu trečioje vietoje pagal gautus balsus likusiam iš Vilniaus į Kauną atsiųstam konservatorių kandidatui, kauniečių pasirinkimas atrodo nesuprantamas. Labai labai apmaudu, sakyčiau, būtent už Kauną, už kauniečius, nes vis dėlto mes gyvenam ne kaip nors atsiriboja nuo pasaulio, mes esame antras pagal dydį Lietuvos, kuri yra NATO ir Europos Sąjungos valstybė ir kai jos meras kolaboruoja su teroristinė Rusija, kuri žudo ukrainiečius, taip neturėtų būti demokratiniai visuomeniai. Antroje vietoje pagal kauniečių palaikymą, kaip ir prognozuota atsidūręs Aurelijus Veryga, kovai ruošėsi rimtai ir tikėjosi didesnio palaikymo, kadaise patriotiškiausių laikyto miesto gyventojų verdiktas ir jam pasirodė keistas. Šiaip būtų buvę turbūt geriausia, kad jeigu meras ir nori verslus turėti Rusijoje, tai jis turbūt nebūtų pirmas verslininkas. Aišku, mes tą vertinam neigiamai, bet tada jau neiki politiką, tada tu apsisprendi, kad elgiesi taip, visuomenė tai žino. Dabar matėm tokio savotiško žaidimo apgaudinėjimo, kai buvo sakoma išeisim, buvo sakomi terminai, tie terminai nebuvo įgyvendinami. Ir jeigu visgi kauniečiai, kurie šiaip visada būdavo tokie vieni iš patriotiškiausių, jeigu pasakys, kad tai yra nesvarbu, tai reiškia, kad kažkas su mūsų visuomenė yra ne visai gal aišku, gal mes kažko nesugebam paaiškinti, kiek yra visgi svarbu neturėti tų verslų su Rusija, kaip yra svarbu padėti Ukrainai, tai matyt, kažko mes visi galbūt nedadarom, kad visuomenė nesusigauda. Tuo, kad kauniečiams nerūpi nei Ukraina, nei korupcija savivaldybėje, stebėjosi ir Kauno demokratai. Manau, kad viskas bus labai gerai. Sėkmės atveju mes padėsime asfaltuoti kelius Matijošaičiui ir galbūt padėsime išsivesti verslą iš Rusijos greičiau. Nesėkmės atveju, manau, mūsų nesušaudys, nes jau pasikeitė šiek tiek laikai, daugiau demokratijos. Tai vis tiek, bet kuris variantas yra geras. Aš manau, vis tiek mes jam padėsim, net jeigu ir nebūsim tarybai, kad nustotų maitinti savo mokestinių kapitalo Rusijos karo mašiną. Ir kad pigiau truputį kelius asfaltuotų, kad jo naujas administracijos direktorius nevokuotų tiek, kiek senas mūsų visų mokesčių mokėtojų pinigų į slovikėlius. Ir kad meras prisimtų atsakomybę už tai, kas vyksta. Ir be jokios abejonės, ir kad meras nesakytų, kad aš nežinau, kas čia vyko. Administratorius, direktorius, ką darė, aš nežinau. Dabar jis jau bus iš tikrųjų ūkininkas ir šeimininkas, ką jau sakė 8 metus, bet iš tikrųjų toks nebuvo. O dabar jau turės tai daryti iš tiesų, nes negalės niekur pasislėpti, nes atsakomybė bus pilna jo. Mes padėsim, net jeigu ir nebūsim tarybos nariai, vis tiek padėsim, siekdami jį išvesti į šiek tiek švaresnį vandenį, kur mažiau dumblo. O didelių iliuzijų Kaune neturėjusiems laisviečiams šie savivaldos rinkimai atrodė panašūs į Euroviziją. Kaip sakant, vienas etapas baigėsi, tai dabar pabaiga, kaip sakant, nieko nebegalim pakeisti, tik laukiam rezultatų, visai smagu, kaip Eurovizija kokia, kaip sakant. VRK duomenimis Kauno miesto taryboje vėl absoliučią daugumą turės Matijošaičio vadovaujamas Vieningas Kaunas iškovojęs 26 mandatus iš 41. 8 mandatus šį kartą gavo konservatoriai, 4 Lietuvos valstiečiai ir žalieji ir 3 socialdemokratai. Demokratų sąjungai vardant Lietuvos tam, kad gautų 2 mandatus miesto taryboje Kaune pritrūko, vos 12 balsų. Partija sako sieksinti, kad balsai būtų perskaičiuoti. Daugiausia mandatų šiuose savivaldos rinkimuose gavo socialdemokratai, jie surinko apie 17,5% visų dalyvavusių rinkėjų balsų. Mes, socialdemokratai, savivaldos rinkimus tikrai galiu pasakyti, kad laimėjome, nes turime iš pirmo turo išrinktus net 10 merų. Jeigu lyginsime su praeitais 2019 rinkimais, tai 2 geresnis rezultatas, nes tada buvo išrinkti iš pirmo turo 5 merai. Taip pat turime daugiausiai tarybos narių, 357 tarybos narių socialdemokratus. Visose 60 savivaldybių yra mūsų tarybos nariai išrinkti ir tai yra beveik 100 mandatų daugiau, negu buvo praeituose savivaldos rinkimuose. Pirmajame ture išrinkta 10 LSDP merų, dėl posto antrajame ture varžysis 14 socialdemokratų. Šios partijos atstovai gavo po keletą mandatų visų 3 didžiųjų miestų tarybose. Mes, socialdemokratai, ir Vilniaus miesto taryboje, ir Klaipėdos taryboje
turime savo frakcijas, nes turime išrinktus tarybos narius ir tai jau yra pergalė, todėl kad praeituose rinkimuose ir Klaipėdos mieste, ir Vilniaus mieste socialdemokratai neturėjo išrinktų savo tarybos narių. Kaip beje, taip pat frakciją turime ir tarybos nariai išrinkti yra ir Kauno mieste ir tai irgi yra sveikintama. Sveikintina, mes, kaip minėjau, visuose didžiuosiuose miestuose turime tarybos narius ir tai yra tikrai geresnis rezultatas, negu kad buvo ankstesniuose rinkimuose. Prieš 4 metus socialdemokratų partija per savivaldos rinkimus buvo gavusi 274 mandatus, 2015-aisiais 359 įskaičiuojant merus. Konservatoriai rinkimus vertina gerai, ypač džiaugiasi pasiekimais Vilniuje bei Klaipėdoje. Labiausiai džiugina didžiųjų miestų rezultatai, tai yra Vilniaus ir Klaipėdos, laukia antri turai, aišku, laukia nelengvos kovos, lygiai taip pat ir tose savivaldybėse, kur mūsų kandidatai bus, kur mūsų kandidatai yra antrose turuose, tai rezultatus bendrai vertiname gerai, ta prasme, kad tikrai išlaikom pozicijas ir, kaip jau minėjau, kalbant apie didžiuosius miestus, tai tarkim, kalbant apie Vilnių ir apie tarybos narių skaičių, tai yra istoriškai geri rezultatai mūsų politiniai jėgai ir tai vertinam šitą piliečių pasitikėjimą labai smarkiai ir tai yra mums didelis įvertinimas. Vilniuje antrajame ture varžysis TS LKD atstovas Valdas Benkunskas ir Laisvės ir Teisingumo kandidatas Artūras Zuokas. Konservatoriams sostinėje pavyko iškovoti 19 mandatų taryboje, tai yra didžiausia frakcija. Turim skaitlingiausią frakciją, kuri turbūt didžiausia apskritai Vilniaus istorijoje. Tai iš esmės labai, labai pozityvus rezultatai, bet aišku, rinkimai dar nesibaigė. Laukia antras turas, kova tikrai bus rimta. Uostamiestyje konservatoriai gavo 7, o Kaune 8 mandatus. Nuo atsakymo į klausimą, ar nebuvo klaida į Kauną kautis su dabartiniu meru siųsti emisarą iš Vilniaus, konservatoriai išsisuko. Nebuvo abejojančių, jog Kaune kova tikrai bus ilga ir nelengva. Ir manau, kad šie rinkimai yra tik tai tarpinė stotelė, siekiant, kad į miestą sugrįžtų tiek ir demokratinės tendencijos, tiek ir skaidrumas, tiek ir visi kiti Kaunui būdingi atributai. Mes turime labai stiprią frakciją, tai yra nauji žmonės, kurie ves perspektyvoje ateityje mūsų partiją į priekį Kaune. Tai bent jau vienas tarpinis pasiekimas Kaune, man atrodo, yra pasiektas. Atsinaujinimas tęsiasi ir kova taip pat tęsiasi. Na, neabejotinai Kaunas sulaukė didelio dėmesio ir, aišku, kauniečiai pasirinko, tai yra jų pasirinkimas. Iš mūsų pusės, iš Tėvynės sąjungos pusės tikrai darbas buvo nuoširdus. Mūsų kandidatas į merus Vytautas Juozapaitis tikrai dėjo daug pastangų ir skyrė tam daug laiko, būdamas su kauniečiais įvairiose formatuose, diskusijose ir, nežinau, problemų aptarimuose. Mūsų frakcija yra pakankamai atsinaujinusi, mes baigėme praeitą kadenciją su 6 mandatais, dabar turime 8 atstovus ir aš labai viliuosi, kad iš tų žmonių, kurie yra šitoje taryboje, nuo mūsų partijos tikrai užaugs pakankamai stiprus lyderiai ir Kauno miestui. Paklausta, kokią įtaką rinkimų rezultatams galėjo turėti buvusiam parlamentarui Kristijonui Bartoševičiui pareikšti kaltinimai dėl galimo nepilnamečio ir mažamečio asmens seksualinio prievartavimo, Radvilė Morkūnaitė atsakė taip. Sprendžiant pagal rezultatus, matyt, kad savivaldos klausimai yra atsieti nuo kai kurių nacionalinių įvykių. Turėjom žinių iš kai kurių kandidatų, kad kiti klausimai, ten tarkim pieno kainos, yra aktualesnis klausimas negu tai, apie ką mes čia kalbėjom keletą savaičių Vilniuje. Tai aš labai tikiuosi, kad, na, aišku, dabar sunku pasakyti, kas būtų buvę, jeigu būtų buvę kitaip ir ar tas rezultatas būtų mūsų geresnis, bet na, tai, kad vieno žmogaus problema yra vienas dalykas, o bendruomenės atsakomybė, jos siūlomas programinės nuostatos, darbai ir visa kita yra atskiras dalykas, tai manau, kad yra akivaizdu ir rezultatai šių savivaldos rinkimų tą rodo.
Vyriausiosios rinkimų komisijos duomenimis pirmajame ture išrinkti du konservatorių merai Molėtų rajono bei Palangos miesto. Dėl posto antrajame ture varžysis dar 11 konservatorių. Pirmą kartą savivaldos rinkimuose dalyvavusios Demokratų sąjungos vardan Lietuvos rezultatai pranoko jos lyderio prognozes. Tikrai nesitikėjome galbūt, kad pavyks net 36 savivaldybėse turėti savo atstovus tarybose, nors aišku, turėjo maksimalų siekį, kad visur, kur dalyvaujame, tarybos nariai būtų. Merų rinkimų rezultatai taip pat pranoko ir prognozes. Turime šiandien išrinktą tiesiogiai vieną merą, Neringos merą, ir turime 6 realius kandidatus į antrame ture, kur tikrai gali pasivaržyti ir nugalėti, kalbant apie mero kandidatūras. Vis dėlto, pasak Sauliaus Skvernelio, demokratus nuvylė rezultatai didžiuosiuose miestuose. Kas galbūt šiek tiek... Galbūt nuvylė ir jaučiame tam tikrą nuostabą, reikės tikrai daug matyti įdėti darbo analizuojant, kodėl taip įvyko, tai yra didieji miestai, aš pirmiausia kalbu apie Vilnių ir Kauną, labai nedaug pritrūko, kad turėtume savo frakcijas tuose miestuose, ypatingai Kaune 0,1% punkto trūkumas yra, tai matyt, kad laiko tarpas, metai laiko per mažai, įsilieti į tą politinę bendruomenę, ypatingai Vilniaus mieste, kur konkurencija yra labai didelė, tai yra visgi dešiniųjų pažiūrų miestas, tiek Vilnius, tiek Kaunas, bet, kaip sakoma, rankų nenuleidžiame, tikrai turime 4 metus iki sekančių savivaldos rinkimų ir tikiuosi, kad na, šituose miestuose jie bus gerokai sėkmingesni, negu šiandien buvo. Kaune partija surinko 3,99% rinkėjų balsų, Vilniuje 3,76%. Abiejose miestuose jie liko pirmoji už brūkšnio. Į tą Kauno fenomeną taip pat buvo sunku įsiterpti, nors mums pritrūko kol kas šiandien 100, kad turėtume savo žmonės Kaune. Pirmame ture buvo išrinktas vienas šios partijos kandidatas į merus, buvęs socialdemokratas, Neringos meras, Darius Jasaitis, partijos lyderis, patvirtino, jog demokratai turi ambicijų iškelti savo kandidatus visose kitame atvykstančiose 3 nacionaliniuose rinkimuose į Seimą, į Europos parlamentą ir į valstybės prezidento poziciją. Vis dėlto pats Skvernelis sako, kad antrą kartą laimės prezidento rinkimuose nebebandys. Nors politologai sako, kad Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungai šie rinkimai nebuvo labai sėkmingi, partijos lyderis Ramūnas Karbauskis sako, kad savivaldos rinkimuose partija pasirodė pakankamai neblogai, nepaisant sumažėjusio gautų mandatų tarybose skaičiaus. Kaip partija, kurią ilgą laiką bandė palaidoti, mes pakankamai dar neblogai pasirodėm. Mandatų šiek tiek sumažėjo, bet jų sumažėjo ir Lietuvoje. Jeigu šnekėte apie merus antruose turuose, mes turim 10 kandidatų, manau, kad panašų skaičių išlaikysim, galbūt ir geresnį turėsim, negu turėjom anksčiau. Karbauskis Klaipėdoje žada paramą būsim Klaipėdos uosto vadovui Alvydui Vaitkui. Vilniuje palaikys Artūrą Zuoką. Šią savaitę orai labiau primin žiemą, sako sinoptikai. Ateinančią naktį vietomis pasnigs, kovo 7 dieną vakarų Lietuvoje daug kur numatomi krituliai, vyraus sniegas. Vietomis plikledis, dieną pustys. Vakariniuose rajonuose pietų vėjo gūsiai kai kur sieks 15 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 2-7, šiaurės rytiniuose rajonuose vietomis 8-12 laipsnių šalčio. Dieną nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos.